ir eisim susijungti su Kazimieru Juraičio pasąmonė. 3, 2, 1. Padarysim tokią profilaktišką susipažinimo hipnozę. Kazimierui, ar tu matai Kazimiero pasąmonę? Matau. Kuris dabar randasi? Jisai kaip, kad būtų Matrixos kūbė. Matrixos kūbė. Kieno ta Matrixa yra? Jo pačio Matrixo, ar čia visiškai kita Matrixa? Ne sistemos. Biškį pakilsi jo aukštin, kad suprasčiau, ar čia pats pasidaręs tokį kubą Matrixas. Jisai pats pasidaręs. O, tai kas čia dabar per naujieną, ponas Kazimierai? Tu dabar jį matai, ar gali paklausti jo susitikimą, ar jis leidžia dirbti? Matau. Sako, gerai, okei. Okay. Gerai. O tai sakyk, o tai dabar užklausti, tada jam klausimą, ką tu ten veikiai, Kazimierai? Apsišarvavau. Nuo ko? Nu, įsibrovėliu. Aha, ir kas tie įsibrovėliai, papasakok, kaip tu čia dabar tai? Įvairūs reptiloidai. Fanautai. Aha, ir ta, dabar tu pasižiūrėk, Alina, kiek laiko jisai sėdi šitoj matriksoj? 3, 2, 1. Kiek laiko? Jisai sėdi apie 16 metų. 16 metų šitoj matriksoj, ne? Taip. Bet palauks, kai čia ne jo matriksa, čia kažkokia jisai susikūrė. Jisai susikūrė savo matriksą, kaip kad kažkokį kompiuterinį apsisaugojimą. Gerai, tu paklaus dabar iš jo, iš kur tau ta idėja kyla ir kas tau davė šitą idėją susikurti ir ar jinai tikrai apsaugo tave nuo šitų astralinių parazitų? Labai keista informacija ateina, kad tas giedras jam perdavė, jo pasąmonė perdavė jam šitą informaciją. Tai šau giedra tada. Žiūrim, kur tas sėdi. Mūsų ponas. Girioj sėdi. Girioj, ne matricai? Ne, sako, pohai man tas matricas. O, čia giedras taip sako? Palau, tai tada saky, kodėl Kazimierui Juraičiui tu perdavi šitą? Jam tai reikėjo. O tai giedriui tau dai pohai, jis girioj sėdi, o tai kas tada? Tai kaip čia dabar suprasti tada, kodėl jam nereikalinga matriksa, nes pas jį labai aukšta energija? Taip. Su kuo jis, kaip jis pasiaukština savo energiją, giedras? Aš dabar matau tą, žinai, taip, on tą donų, tą, žinai. Ir matau, kaip tas visas jo donų, tas kaip magnetinis laukas, taip, žinai, vibruoja, taip, žinai, nu, kaip, žinai, elektromagnetinis tas visas laukas, žinai, kaip. Labai aukšta energija. Pas ką? Pas giedra. Ai, čia tu pas giedra, ne? Mhm. Tai gerai, dar giedra čia atskirai panagrinėsim. Gerai, sakyk, nu tai, a tu sakyk, ką nors mums gali perduoti va šį čia hipnozį. Šiuo metu mes atėjom pas Kazimierą, mes norėjom tokią profilaktinę padaryti Kazimierui, pasižiūrėti, nes kadangi mes dirbam čia tais ir visais reikalais. Paklaus giedro, kaip čia žmoniai pasikeltas pasąmonės ir kaip čia jiem labiau
nu, kaip pasakyti, susiburti labiau, pakylėti su tom pasąmonėm, atsidaryti jas. Kaip čia, koks yra greitesnis variantas, nes mes labai daug turim dirbti faktiškai. Nu, labai daug keikiasi ponas Giedras, bet... kaip čia gražiau pasakius? Gerai, nesvarbu. Sakyčiau, jos stilius. Eik tas. Labai daug bla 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 bla, pip pip pip. Ir okay. Jis sako, kad yra daug žmonių, nu, įvardina visų pirma ir save, kurie būtent daro va tokį va žmonių smegenų plovimą, atbudinimą. Kiekvienas turi savo metodą ir kiekvienas bando būdinti savo galiomis žmoniją ir pasąmonę. Kai kur atsibūsta, kai kurie atšauka. Okay. Tai gerai, dabar jeigu jis patarė Kazimierui šitą, nu, jau pasąmonė, Kazimiero pasąmonė pasakė tą matricą susikurti, tai ta matrica jį faktiškai apsaugojo Kazimierą, jis buvo veiksminga. Taip. Šiek tiek sumažino tą ataką, šiek tiek ne? Sumažino ataką, bet matau vieną įsibrovimą. Perėjo biškį truputėlį sistemą. Dabar žiūrint, va būtent matau tokį tarpelį tenai ir per tenai bando, žinai, paveikti jo matriksą. Aha, gerai, tada mes užčiupsim dabar. Parodik, Kazimierui parodik viską, ką tu dabar, nu, peršvietiai supranti, ką tu pamatėjai ir parodik, sakyk, žiūrėk, kur yra skylė. Ar sakyk, matai? Ui, blin, matau. Sako. Va. Tai va, reikia čia dabar padirbėti. Gerai, atsisveikink su Giedru, mes Giedrą panagrinėsim. Kitą kartą pasikalbėsim su jo pasąmonės lygmenį. Davai, grįžtam prie... Davai, sėdėk miške ir davai, kada nors gal susitiksim. Toliau, vienu žodžiu pas Kazimierą einam ir dabar tu perskanuok jo. Sakyk, dabar vienu žodžiu, mes nesam intruzai, ne? Mes esam sielos, jisai supranta, kad mes esam pasąmonėje ateisios pas jį. Ne? Jis neturi taip, mūsų bijoti. Kad tai nebūtų mūsų... prisileidęs į savo matricą. Gerai, liuks. Tai va, vienu žodžiu dabar tu perskanuok, perfiltruok, ar jisai turi astralinių parazitų, kurie gal kokias, pavyzdžiui, hologramas jam uždėjo ir jisai įsileido juos vis tiek automatiškai tą savo struktūrą, supranti? Pažiūrėk, perskanuok. Yra keli. Nu, kas tenai gali iššaukti, kokie parazitai vis dėlto, ko jis nepastebė. Reptiliukai. Aha. Kurie eina per va, nu, meditacijas ant tas, kaip pasakyt, maldas. Okay. Tai kas čia vis dėlto irgi ieško atsakymų ir bando, nu, žinai, kažkur nusikreipti savo tą tikėjimą, ne kiek tikėjimą, bet kažkur tikėti kažkokią aukštesnę jėgą. Nes jis irgi per religijas irgi nelabai tenai, bet tiek sako, kažkur reikia Dievo ieškoti, kaip čia pasakysiu. Gerai, kurėja. Nu, tai mes kurėja turim. Dabar sakyk, Kazimierai, žiūrėk, dabar mes tave paimam už rankos su visą matrisą, važiuom ir mes parodysim, kurie iš tikrųjų yra kurėjai. Alina, kilk prie Enkio. 3, 2, 1. Ir dabar jam duok informacinį burbliuką Kazimierui iš mūsų kanalizavimo čenelingo, kai tu čenelingai Enki, iš tuos du brolius. Ir ką dabar Kazimieras sako? Biškai kakta dega, bet nesvarbu, nes labai aukštai. O Kazimieras sako, oh, tu blem, kas čia tava. Va, kas čia dabar, tu matai, kas čia dabar. Aha, tu pasididink savo dažnius, Alina. Nes aš nesu esi prie Kazimiero matricą, aš kažkaip už matricos, kaip kad jūs, kaip kad su liftu nukėliau. Nu, kad su liftu nuvažiavau, apsidengsiu. Gerai. Kad manęs kiti nesučiuptų, neužmatytų. Gerai. Mhm. Nu ir dabar tu gali susisiekti, Enkis tave girdi? Girdi. Nu, dabar žiūrėk. Porą minučių. Susijunk su Enkiu, gerai? Dėl Kazimiero. Okay. Ir mes parodysim Kazimierui, su kuo mes reikalus turim. 3, 2, 1. Enki. Labas.
Sveika. Sveikas, Inki, mes ir vėl čia. Sveika, sugrįžus. Dabar taip, už rankos mes pasiėmėm poną Kazimierą ir norim parodyti būtent, kas iš tikrųjų yra mūsų kūrėjai. Ar gali prisistatyti? Siūlote man prisistatyti šitam ponui? Aha, taip, šitas ponas, kadangi šitas ponas ieško atsakymų. Jis bando melstis kažkam, ar ne? Jūsgi žinot, kas vyksta su žmonija. Ir mes bandom ieškoti atbūdint pasąmonės. Ir jis bando kažkam melstis. Bet kad meldžiamės, vat būtent mes supratom, jog klaidingiam asmenim. Ar mums reikia melstis? Penki, paaiškink. Čia labai, kaip pasakyti, sunkus klausimas ir sunkus atsakymas bus, bet pasistengsiu paaiškinti, kad jūs suprastumėt. Meldimasis, kaip pasakyti, ta malda meldimasis, melstis kažką, kažkam, nu, ta žmogus nelabai žino, kam ir melstis, visų pirma, šiaip tai nelabai yra naudinga, nes nežinai, kur tu nukreipi savo energiją, savo intenciją. O žmogus turėtų labiau iš savo esybės susijungti su savim pačiame, savim pačiu arba pačia. Ir va tenai, iš va tos esybės jisai jau susijungs su tikruoju kūrėjui, kuris dalelė kiekvienas žmogus turi mane. Tai tu sakai, kad tu esi mūsų kūrėjas ir mes tavo dalelę turim savyje. Taip. O tai faktiškai, ta prasme, mums reikia susijungti su mūsų esybė vidui, kur mums reikia susijungti širdį, ar su pasąmonė susijungti, su siela, apie kurią, kaip mums čia iš tikrųjų atrasti šitą vietą, šitą punktą. Taip, jūsų širdis, jeigu yra tyra. Ok. Nukreipiate visą intenciją į širdį. Iš širdies pereina į trečiąją akį. Okay. Iš trečios akies susijungia su pasąmonė ir va tenai atrandate savo esybę. O dabar žiūrėk, saky, kadangi tu esi su savo tais dviem broliais, ar ne? Kurie vat, būtent ir padarė mums šitą situaciją. Jūs esat visi trys kūrėjai, ar ne mūsų? Taip, Enki? Taip, pradžia buvo tokia. Pradžia buvo tokia. Tai jeigu mes meldžiamės ir va taip, kai susidurėm, susijungiam su savim ir mums pavyksta, tai vadinasi, mes automatiškai meldžiamės dar ir jiems? Kaip sakyk čia mums ta? Kaip ir pirmai minėjau, anksčiau minėjau. Kad priklauso, kokia jūsų kryptis tos maldos ir kur jie nukreipėte. Ir prieš ką, prieš kokią paveikslą, ar prieš kokį statulą jūs ten kam ten meldžiatės ir va tenai nukreipėte. Vadinasi, mums nereikia jokių paveikslų, jokių statulų. Mums tiesiog reikia nukreipti savo širdį ir kaip tu vat pasakė, ar ne? Su savim tik tai susisiekti, ar ne? Taip. O tu savo akimis kūrėjau, kadangi tu esi kūrėjas, gerai, tu esi kaip ano kitoj mes hipnozėj mes įdėsim ir žmonėm parodysim, kad kuo daugiau žmonių suprastų. Vienu žodžiu, tu esi išėjęs iš kito šaltinio negu mes, ne? Yra šaltiniai sielų gimimo šaltiniai. Teisingai. Tu iš skirtingos, vadinasi, iš skirtingo universo, skirtingos galaktikos ar skirtingų dar plus dimensijų ir galaktikų. Patikslink šitą informaciją. Skirtingos dimensijos ir galaktikos. Nes kiekviena dimensija turi savo interdimensinės sluoksnius, paralelinius sluoksnius. Taip ir galaksija turi kiekvienus sluoksnius, kiekvienas dimensijas ir interdimensijas. O tu kurioj maždaug vietoj randiesi, jūs, pavyzdžiui, gyvenat? Jūs gyvenat, jūs esat amžinė, ne? Niekad nemirštat.
Kurioje vietoje jūs esate? Kur jūs čia būnat, jūsų tą pastovi vietą buvimą? Nes dabar Alina, ta mergaitė, kuri kanalizuoja tave, jinai labai aukštai pakyla, taip? Tai. Kokį? Čia, vat, kaip pasakysiu, sluoksnis yra tarp galaktikų, taip pat kaip ir Žemė turi sluoksnį tokį paralelinį. Taip pat ir aš esu be kitų kūrėjų, ten mano vieta, tarp tų paralelinių sluoksnių galaktikui. Gerai, o tu sakyk dabar, aš vat tokį tavo asmeninį klausimą užduosiu. Tu vieną dieną sukūrimus prieš kažkiek tai daug milijonų metų, ar ne? Ir dabar, va, šiandien tu jau nieko daugiau nebedarai su mumis, ar dar kažkokia yra tavo veikla dėl mūsų? Mano pradinė veikla buvo atrasti žemę gyvybę, sukurti ir leisti jam gyventi laisvai ir toliau ugdyti save ir gyventi be jokių neigiamų įvykių. Okay. Bet linkmė pasikeitė visiškai, kai įsiterpė šis plūsnis ir lūžis su mano kitais kūrėjais. Ir vyko tada viskas tas, kas mums įvyko, ar ne? Atsirado visas tas reptilijos, atsirado pilkiai, viskas tas, čia tas vienu metu vyko tas kūrimas, ne? Mūsų visų tų. Ne. Iš tikrųjų, tas pradinis taškas buvo šiaip tai 100% pavykęs. Tik kada čia pasilaužė? Pasilaužė, bet labai greitai viskas pasilaužė. Nes o dėl ko jie tada persilaužė, kenkė tie tą du brolimam? Jie kas, jie bijo, ne kad bijo mūsų, bet mes kas jiems, konkurentai kokie, ar mes kaip čia, mūsų tos pasąmonės? Aha. Pamatė potencialą žmonijos pasąmonėse. Ok. Jau gali išlavinti savo pasąmonę. Taip okay. aukštai pakelti, kad okay. lygiuotis su mumis. Ir jie to išsigando, ar ne? Ne kiek išsigando, bet viską tai nuslupinu. Tam, kad žmogus nepasiektų šito aukšto lygio. Okay. O tai dabar sakyk, Enki, tu tik tai čia kurėjas esi mūsų tų žmogiškos būtybės, žmogiškų, o gyvūnus ir viską, kas sukūrė gyvūnų pasaulį, vat katės, zebrai. Viską, kas gyva, flora ir fauna. Irgi čia tavo kūryba? Taip. Nes faktiškai flora ir fauna, tai jie labai gerai veikia, ar ne? Jų sistema šiaip tai gerai veikia. Ar jie irgi interferuojami ypatingai? Kai kurie yra interferuojami. Nes jie irgi tipo pavojingi vystosi pasąmonės, ar ne? Taip. O kurie neturi tų pasąmonių, kaip mes, jie nepavojingi, jie tada gyvena čia, ar ne? Tie visi gyvūnai, žvėri, fauna ir taip toliau. Bet tu sakyk, tik tai paleidai visą tą žmoniją ir tą fauną čia tik tai žemėje, ar ir kitose planetose yra tavo kūrinių? Yra žmonių kūrinių kitose planetose. O kokios planetos tai būtų, pavyzdžiui? Ar mes žinome apie tas planetas kažką? Tai jums šiuose žinomose planetose kiekvienoje yra tam tikra gyvybė. Nebūtinai kosminė gyvybė, bet yra gyvybė kaip kad augalinė mikrobio flora. Tai ta prasme, Marse, pavyzdžiui, yra kažkokia gyvybė? Yra. O sakyk, Mėnulis, ar Mėnulis iš tikrųjų reptiloidų bazė? Taip. Mėnulė vienu žodžiu reptiloidai gyvena, ne? Mėnulis buvo sukurtas tam šių kitų kūrėjų, kaip jų bazė, prieimas ir tuo pačiu, kaip pasakyti, ir tuo pačiu, kaip kad okultas, kad sukelti tokią intenciją žmonėmis, kad kaip Mėnulis, kad turi jėgos energijos surinkinėtos, iš tiesų tie interferentai surinkinėja visą tai. O Saulė yra tyras? Saulė yra tyra planeta?
Saulė yra tyra energija, gydomoji. Yra gydomoji energija, mums yra naudinga Saulė, taip? Netgi labai. O tai kodėl tada visi daktarai tenai labai smarkiai mus gazina, kad iš karto vėžys odos atsiras, nebūkit Saulė, išsidarykit, ne, nesėdėkit, nesideginkit. Na, net gaila. A. Kaip ant tiek žmonėje pavergta skleisti negerą informaciją. Saulė yra gyvybė, o gyvybė žmogui reikalinga. Žmogus pasisėmė energijos iš saulės tiek, kiek nepasisėmė iš maisto. Okay. Ir be saulės nė viena gyvybė negalėtų gyventi. Aha, o kas saulės sukūrė, sakyk? Kieno buvo kūryba saulės? Universo? Kaip čia? Taip. Bet tai vienu žodžiu, žiūrėjus aukštesnis kažkas dar vis tiek yra, dar kažkas tai kažkas aukščiausio, aukščiausio? Yra. Yra aukščiausias už mus, už kūrėjus, dar aukštesnis, kuris sukūrė mus. Kaip sakomas, mūsų tėvas kūrėjas. Tėvas kūrėjas. Aha, ir visų planetų, visų žvaigždžių, visų žvaigždynų, dimensijų sluoksnių, paralelinių sluoksnių. Čia jau mūsų protams nelabai suprasti, manau, ar ne? Mums dar iki to. Nelabai. Dar nedašuntam. Nu, Enke, aš tau labai dėkuoju. O ką tu matai dabar? Ar matai, ką nors pas poną Kazimierą? Dabar tu va jį peržiūrėjęs, ką tu matai šitoje pasąmonėje pas poną Kazimierą? Kaip tu jį matai? Tavo aukšta energija, ką tu nuskaitai informaciją iš jų? Aš matau pas šį vyrą sklindantį tyrą energiją. Jis tikrai siekia žmonių kovoti už tiesą. Okei. Okay. Na, faina. Gerai, ačiū, aš tau labai dėkuoju, žinok, už visą šitą informaciją. Mums tikrai yra pagarba, kad mes galime iki tavęs daryti ir su tavim pasikalbėti. Čia, žinok, yra fantastika. Kaip tu manai, mūsų hipnozės yra okei? Okay? Jūsų darbas yra atliktas gerai. Ačiū labai. Ačiū labai. Gerai, Alina, diskonektin, kokie čia biški per daug išsibuvom. 3, 2, 1. Enki, ačiū. Prašau. Diskonektin. Lengviau, kad apsivemsiu. O atsiprašau, Alinu, aš. Pradėjo viskas suktis. Aš labai atsiprašau. Dabar biškai pasipompok savo energijas, biškai susivibruo. Bet kiekvieną kartą, kai tu pasikalbi su Enkiu, čia ten kažkas atsidaro dar ir pasąmonėje, ne? Taip, kutelena, ta, žinai, visa kaktą. Mm-hmm. Bet tai, jeigu šiek tiek ilgiau negu kelias minutės, žinai, su juo susijungiu man. Kaip pasakyti, labai geras jausmas, net atrodo taip mygdamai veikia, atrodo viskas taip faina, žinai, toks kaifas, bet, mm-hmm. bet jaučiu, po ilgesnio jaučiu, laiko man tada pradėjo labai galva suktis, šį kartą pradėjo pykinti ir truputėlį, nes labai aukštai buvom pakilę, išilgiau kalbėjom. Atsiprašau labai, Alniuk, nes buvo labai, labai kieta informacija, aš atsiprašau. Man, žinai, irgi akis iššokusios į priekį, aš kaip užhipnotizuota, aš kaip su kobra, žinai, atrodo, kad kalbu. Kargi ne, maugis ir kobra. Grinai. Dabar taip, grįžtam prie Kazimiero, pono Kazimiero, nu, ir dabar klaus Kazimiero, ar jam buvo įdomi šitą informaciją ir kaip jis dabar jaučiasi. Čia sako, net labai, aš sako, kaip pasakyti, aš sako, kaip ir liktai nujaučiau kažką tokio. Okay. Bet jūs man patvirtinot. Tai faina. Gerai. Matai, net Enkis pasakė, ponas Kazimieras, kad turit tyrą
širdį, tirus kėslus. Tai labai puiku, tai labai puiku. Taip ir darykit toliau visą šitą darbą. Dabar gerai, Alina, tada pražiūrim dar va šiek tiek ir tada vieną dalį va šitą sustabdysim, paskui kitą dalį kitą kartą padarysim. Dabar 2-5 minutės praėjo. Dabar žiūrėk. Tu pasižiūrėk, perskanuok visą ir pasakyk, kaip reikia atsikratyti parazitų. Mes dabar išimam parazitus. Ok. 3, 2, 1. Visi parazitai į priekį šoka. Ką jis turi? Reptiloidai. Ok. Bet toksai vienas reptiloidas, toks kaip chameleonas, ne? Bet jis stovi ant veikoj. Toksai nu, driežas, žinai. Gerai, gerai. Viena, kitokia. Už ką jis atsakinga? Už ką jis atsakinga, prie ko jis buvo prisikabinęs? Prie kurios vietos eteriniam lauke? Ir kokia jis energija įmaišiau? Prisikabinės. Kaip sakyti lietuviškai? Addiction. Kažkokia pas jį yra addiction. Addiction, addiction, addiction. Žalingas įprotis. Mhm. Aš taip manau. Aha, gerai, toliau. Jisai tą žalingą įprotį jam dirgino, ne? Taip. Ok, gerai. Kas dar iš... Toliau pasijungia, aišku, pilkiai. Ufanauta, kaip jis sakė. Pasižiūrėk, ar nėra pasiklonų paruoštų kokiu nors. Tai reis paruošti. Blamba, blamba. Jau paruošti, tada išimta jau pasąmonė. Kiek išimta jau pasąmonė? Kaip sakyti, jie šitiek, ne kad paruošti, bet buvo pradėti gaminti, bet jų tas va, gaminimas nutrūko tada, kada jis užsidėjo matriksą. Va. Bet kaip jis tą matriksą užsidėjo, jis negalėjo atsikratyti tų interferentų. Ok. Bet tai už tai liko matriksų tie interferentai su juo, ir kurie va, ir ardo jo matriksą. Gerai, tada dabar sakė Kazimierai, žiūrėkit, duokė informaciją mūsų, atidarom portalą, jūs ištraukėt visus, nutraukėt, jeigu yra kokie kontraktai ir dar, ir visus šituos dabar gyvius, at šituos interferentus. Kontraktai. Nu, va, nu, tai, trys kontraktai. Apie ką kontraktas yra, ko jis prašė, ko jis norėjo, ko jis įpa... Apie ką? Finansinė gerovė. Gerai. Nagi, kaip ir... Kaip ir, nu, kaip ir šloviai. Ok. Irgi ir šeiminės gyvenimas. Pripažinimas, tipo, pripažinimas jau kaip socialiniam, kad jisai žmogus, kad tikrai jis dirba ir daro geras darbus. Gerai, pasakyk sunaikinti tuos kontraktus ir išmetam visus tuos gyvius. 3, 2, 1. Išmetam. Šaunolis, dabar taip, žiūrėk, Alina. Man atrodo, kad kadangi dabar va 30 minučių sustabdom ir padarysim antrą dalį, gerai? Gerai. Ir dabar jisai užsikliuoja šitą matriksą. Užsi... Gerai. Užsiglaistę. Užsiglaistę matriksą. Ir tada mes pražiūrėsim ir pas architektą nueisim, ir Rodžerį pažiūrėsim, ir finansus patvarkysim, kad nebūtų kliūčių. Nu, mes tenai toliau darbiškai pradirbsim su juo. Gerai? Tau buvo dabar šitas didelis kanalizavimas. Gerai. Disconnecting. Disconnecting. Disconnecting, grįžti pailsėjusi, atsiregeneravusi, apsisaugom ir sakyk Kazimierui, kad iki vėliau. Vien žodžiu, susitiksim, grįžim. Dabar jis toku pervirškino, tarbiškai irgi informaciją. 4, 3, tavo kūnas darosi lengvas, kaip plunksna, grįžti čia, kur aš su tavim kalbu. 2, 1. Ne, tokia saplypa. Nu, tai ne.